Sveiki. Šiandienos istoriją noriu pradėti Jėzaus palyginimu užrašytų Mato 13 skyriuje 31 ir 32 eilutėje. Jėzus pateikė jiems dar vieną palyginimą. Dangaus karalystė panašiai garstyčios grūdelį, kurį žmogus ėmė ir pasėjo savo dirvoje. Nors jis mažiausias iš visų sėklų, bet užaugęs esti didesnis už daržoves ir pavirsta medeliu. Net padangių sparnuočiai atskrenda ir susisuka lizdus jo šakose. Šiandieną nekalbėsiu apie garstyčias, nei apie sėklas, tačiau kalbėsiu apie bambuką. Bet prieš tai noriu paklausti, ar būna, kad kažkokios jūsų svajonės, jūsų norai, kuriuos jūs išsakote Dievui, lieka tarsi neišgirsti? Jūs laukite atsakymo, bet jo nėra. Taigi, pakalbėkime apie tai šioje istorijoje. Bambukas – pats aukščiausias medis, o tiksliau žolė, kuri auga žemėje. Paprastai aukštis būna nuo 4 iki 30 metrų. Kartais bambukai užauga net iki 400 metrų, beveik pusę kilometro aukščio. Per parą, per 24 valandas bambukas gali užaugti net iki 1 metro ir gyvena jis net iki 120 metų. Iš bambuko medienos yra statomi namai, tiltai, gaminami muzikos instrumentai, net rūbai. Kai kuriuos ūglius galima valgyti. Bambukai yra bene pagrindinis pandų maistas. O štai yra viena kinietiška bambuko rūšis, kuri per 5 savo metus užauga vos 5 cm. Įsivaizduokit, 5 metus užauga tik tiek. Tačiau 5 savo gyvenimo metais per savaitę jis gali užaugti iki 27,5 metro. Ir taip kiekvieną savaitę. Taip staiga. Jeigu mes nežinotumėm, koks tai augalas, galvotumėm su tuo augalu kažkas negerai. Tačiau pasirodo, kadangi jis turi užaugti labai labai aukštas, jam reikia didelės šaknų sistemos, kuri auga giliai giliai žemėje. Ir tuos 5 metus bambukas augina šaknis žemyn. Taigi, jeigu mes labai labai ilgai kažko norime, kažką svajojame, galime taip pat būti ramus. Galbūt tai yra laikas, kada mes galime tyrinėti Bibliją, skaityti ją, klausyti tėvų ir laukti, kas įvyks. Pavyzdžiui, valgydami sveiką maistą, vaisius, daržoves, mes galime užaugti sveiki, stiprus, gražus žmonės. Tarkim, jeigu mes gražiai elgiamės su kažkokiu žmogu, gali būti, kad jis pradės taip pat su mumis gražiai elgtis, net jeigu tam prireiks 5 metų. Kaip Dievas dirbo savo tarnų gyvenime? Tarkim, su Moze. Jis dirbo 40 metų dykumoje, kol galėjo jį panaudoti. Jėzus gyveno mažame Betlėjaus miestelėje ir 30 metų mes nieko apie jį negirdėjome. Augimas ir pasikeitimas dažnai vyksta augant gilyn. Būkime kantrus, pažinkime Jėzų ir pamatysime, kaip Dievas keis gyvenimus. O štai šis krūmas. Taip pat užauga nuo pavasario iki dabar. Paskaičiuokite, kiek metrų. Iki.